sulaukiau klausimų, Aivarai, tai kur atsisiųsiu tą atvirą kodą? Nu, čia labai toksai sudėtingas klausimas, nes mes apie atviro kodo programas paprastai nelabai žinom, nes jų biudžetai yra riboti. Aš apie tai esu padaręs atskirą video, kodėl nežinomos Microsoft programų alternatyvos būtinai patikrinkite ir jį. O dabar kaip surasti tas atviro kodo programas? Vienas paprastesnių variantų tai yra iš lūpos, kada jums draugas rekomenduoja tam tikrą programą pabandyti ir pasižiūrėti. Kitas gal šiek tiek efektyvesnis būdas, jeigu neturite draugų, kurie labai domėtųsi tuo atviro kodu, tai tiesiog įvedus programos pavadinimą ir parašius Alternative 2, yra toksai puslapis, kuriame galima rasti visokių alternatyvų, arba galima tiesiog parašyti tam tikrą programos pavadinimą interneto paieškoje, pavyzdžiui Photoshop, ir parašyti Photoshop Alternatives. Tai čia būtų tokie paprastesni būdai, gal sakyčiau. O šiaip reikia atitinkamai domėtis, yra žurnalai visokie, yra puslapiai, kurie dalinasi išimtinai tik tai atviro kodo naujienom ir atviro kodo programų rekomendacijom ir panašiai. Ir žinoma, dabar nuo šiol ir Blender Lietuva, prenumeruokite Blender Lietuva, jeigu jums ši tema aktuali ir įdomi, nes čia sužinosite tikrai labai daug naudingos informacijos. Tai ką, iki greito ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose.